Sveiki, su jumis yra Svajonių Taro. Darysiu būrimą, ką dabar apie jūs galvoja jūsų mylimas žmogus. Galvoju, kad tai daugiau yra skirta moterim, bet jeigu klauso vyriškiai, kas be abejo tikrai pasitaiko ir tokių, tai pritaikykite tiesiog savo, ne? Dabar žiūrėsime tiesiog, ką partneris arba partnerė, ne, šiuo metu apie jūs galvoja ir kaip tie jūsų santykiai klostosi galbūt, ne, tai pažiūrėkime kelis variantus. Čia tų variantų norisi. Ką galvoja apie jūs jūsų partneris? Ką galvoja? Pirmas variantas. Antras variantas. Manau, bus 3 variantai. Trečias variantas. Dar po poros kortų. Taip. Ir kokia yra paslėpta tiesa šituose santykiuose. Kas yra slepiama arba kokia tiesa bandoma nutylėti. Šitai čia. Čia. Ir šita tiesa. Jeigu reikia laiko, pagalvokite, kaip su manim susisiekti, rasite komentaruose. Jeigu norite atsidėkoti, irgi tai rasite komentaruose. Gerai, tai pradedam nuo pirmo, kas čia krenta. Šešetukas lazdų. Tada riteris pentaklių. Tokia korta. Ir čia paskutinė pasilieku. Iš tikrųjų, santykiuose matosi 2 dalykai. Kad šitose santykiuose yra kažkokia apsauga arba gynybinė tokia padėtis, ne? Vyriškis yra pakankamai ramus žemės asmuo. Viską daro labai lėtai, atsargiai, neskubėdamas. Kaip sakau, gynyba irgi yra kažko saugosi, galbūt praeiti santykiai buvo sunkus, pats dar nenori, bijo jūsų santykių ir neįsipareigojimų kažkokių. Viską labai lėtai daro, ir pinigai ateina lėtai, ir mąstymas, ir bendravimas toks lėtokas, kartais labai taip, kaip pasakysiu, įkyriai lėtas būna. Ir apskritai toks jaunas, dar nesubrendęs gali būti vaikinukas. Arba apskritai, jeigu tai vyras, tai jis irgi toksai iš lėtų viską labai pedantiškai, labai lėtai, smulkmeniškai daro. Lėtai, neskuba niekur. Tokia žinutė. Aš lauksiu tavo žinutės arba tavo ženklo iš tavęs. Tokia žinutė, nes galbūt, sakau, jisai neskuba daryti nieko, nes laukia jūsų įnašo arba tai, kad jūs norite, nenorite tų santykių, arba atvirkščiai, jisai irgi dar gal neapsisprendęs ir sako, man reikia laiko pagalvoti, tai laukia irgi to ženkliuko, kada jisai sakys, aš galiu eiti į santykius. Dar toks nepasirengimas santykiams yra, toks jaunatviškas, kaip 16 metais, koks būtų įsimylėjęs, kur dar žvaigždutės ten neskuba žmogus. Įdomu tai, kad pirma yra pasaulio korta, antra yra 7 pentaklių, o 3 tokia įspūdinga korta. Tai pasaulio korta matosi, kad jūs galite tikrai daug ką sukurti, jūs angelai saugo labai, gali būti ir vestuvės, ir pagimdyti vaikus, ir galite būti ta vienintelė arba vienintelis, iš tikrųjų ir keliaujate kartu, ir mėgaujatės gyvenimu, bet 7 pentaklių parodo dažniausiai moterų klaidas. Klaida yra ta, kad tokios moterys yra labai stiprios, finansiškai stiprios, pačios save išlaiko, pačios moka apsiginti, pačios nepriklausomas. Joms patinka, kai dėmesį rodo, perka dovanas, kada jas išlaiko, kada apskritai tas dėmesys yra. Ir kartais vyrui jisai duoda tą dėmesį, bet to dėmesio atgal negauna, nes moteris yra nepriklausoma, negali gyventi ir viena. Ir nors moteris yra jam tobula, lyg būtų gera žmona, tobula, aš norėčiau su ją turėti vaikų, norėčiau vestuvių, norėčiau ilgo gyvenimo su ją. Ką šita moteris daro? Ką jūs darot, panelis?
ką vaikinas padaro. Žinai, kokia tiesa yra. Aš paleidžiu tave prieš tai, kada tu mane paliksi. Va tokia tiesa. Vyras bijo būti paliktas, dėl to jisai palieka anksčiau, kad nepriprastų prie jūsų. Galbūt jūs iš tų moterų, kurį mėgstate per daug dėmesio arba per daug reikalaujate iš partnerio, dėl to partneris galbūt yra linkęs palikti ir pats išeiti arba nutraukti santykius anksčiau, kol jūs pati nepasakėte išeik. Nes jisai mato kaip ir tobulą merginą, tobulą žmoną, tobulą mamą, tobulą apskritai perspektyvą savo gyvenime, bet čia yra moteris per daug stipri, per daug savo įsipareigojimus, per daug finansiškai stipri. Jeigu čia, sakykime, ilgi santykiai jau, ne, tai vėlgi, galbūt jūs parodykit savo partneriui truputėlį dėmesio, jam yra trūkumas santykiuose, dėmesio trūkumas, bendravimo trūkumas. Čia, kad po to nesigauti, arba pavyzdžiui, būna gali, kad aš išeinu tam, kad po to nelyšiau tau į akis, ne, tai pasitraukiu iš tavo akiračio. Trečias variantas. Čia yra imperatorius, jėgos korta. Trečia žinutė. Tai imperatorius tai yra vyras, nepriklausomas vyras. Tokie vyrai būna labai rimti, kartais moteris jaučiasi kaip princesės karalienės prie jų, rūpinasi jomis, prižiūri vaikus, dirba, stengiasi, apipila meilę, dovanomis, džiaugsmu, kartais apgina, jeigu reikia. Bet būna karaliai, kurie linkia ir įsakinėti, nurodinėti, valdyti, žeminti, nes yra karaliaus dviejų pusių. Tie, kurie labai globėjiški ir tie, kurie tironai. Čia kiekviena atskirai, ne, tai jūs jau jausite, kaip jūs jaučiate savo partnerį. Antra korta - jėgos korta. Jėgos korta, kaip ir imperatorius, turi dvi pusės. Arba rodo labai stiprią meilę, negalima paleisti vienas kito. Toks magnetizmas, charizma. Arba jėgos korta gali rodyti gynybinę padėtį, kada jūs jau nebijote štai imperatorius, sakote, kas ant liežuvio galo, nebijote drastiškų veiksmų, stumtės jūs stumsit atgal ir jėgos korta gali rodyti, kad jūs visiškai to nebijote, esate labai stipri moteris, labai stipri asmenybė. Ir iš tikrųjų pati situacija parodo tokia kaip ir kovinga pusė, arba labai romantiška, arba abu vienu metu. Ir čia ir meilė gali būti rūpestis, ir kova, ir pasiginčyti linkiai, ir pasikonfliktuoti, va tokioj situacijai. O žinutė yra, aš gailiuosi jums meluodamas. Tai kai meluoja, ne, iš tikrųjų galbūt tas melas yra baltas, galbūt juodas, bet kažkokios yra laikomas paslaptis. Kažkas yra slepiama, arba slėpia anksčiau, arba dabar slepia, kažką šitas žmogus slepia. Kaip be būtų, tai yra kažkoks paslėptas žmogus, labai gailisi savo padarytų galbūt veiksmų, padarytų savo elgesių, melo, apgaulės. Čia gali būti du dalykai, kad tas žmogus dabar meluoja, arba melavo prieš tai ir dėl to jisai labai gailisi. Kaip be būtų, labai gailisi žmogus, galbūt dera ir atleisti, jeigu tikrai stipriai mylite. Su jumis buvo Svajonė Taro, ačiū, kad buvote. Iki.